Mariau, sveikinimai su pergale. Tiesiog pirmieji komentarai, pirmas emocijos po tų rungtynių. Jau minėjau, sakau, žiauriai smagu, kad išsigelbėjom taip ant galo, parodėm. Banaliai čia pasakysiu, bet parodėm tą charakterį, ko trūko mums labai ir tiek su Lietkabeliu ir šiaip tokių rungtynių trūko ir smagu, kad tokie taškai labai yra svarbus. Bet ta paskutinė ataka, kokia ten buvo mintis, nes Rokas sakė, lyg jau buvai pasimetęs kažkiek. Buvo mintis, nežinau, man atrodo, Vokapas sužaidė pick and rollą su Džodžio, jie įsikeitė. Džodžio turėjo leidosi po krepšiu, nesugalvau kaip paduot, galvojau, ką darysi, galvojau ant savęs imsiu. Tai ačiū Dievui, kad jį išgelbėjo Rokas ir dabar jau turbūt gal nerašysit, kad pralaimėjau rungtynės. Kaip Rokas atsidūrė mums po krepšiu, mažiausias žaidėjas tuomet Žalgirio? Žiūrėjau, Roko reiklaus, bet aišku, nebuvo ką daryti, reikėjo bėgti ant to kamuolio ir gerai, kad labai gerai viskas gavos, ta prasme, sekėsi, bet tą sėkmę gal užsitarnavom tom kokiom šešiom minutėm, kur kovėmės iki galo. Iki tol, kad pritam kelni turėjot problemas su Olimpiakos polime, kovojimas kamuoliais 5 ar 6 buvo atakos, kurie kartojo tos metimus, kas tenais atsitikdavo, gal nepavykdavo su kovojimu? Nu kaip, nenoriu čia nieko, žinai, pasakyti, leido tokį kontaktą, kokį leido. Ir, ką aš žinau, ir sunku, ten vienur pastumė, kažkur pasiėmė kamuolį, antrą taip pat ir paskui, kai būdavo, mes įsikeisdavom, didelis paimdavo prieš mažą, ar dviese nueidavom vieną atverti, kitas atsikovodo, tų taisytinų dalykų yra pilna ir čia, manau, yra normalu kažkiek, bet, sakau, gerai, kas gerai baigės. Apie tą kontaktą kalbant, čia ant skruosto vienas iš tų kontaktų, pavyzdžių? Čia yra flopinimas mano, turbūt. Taip teisėjai užfiksavo tai vietą? Nežinau, aš negaliu nieko nei gero, nei blogo sakyti apie teisėjus, bet ką turiu tą žymę, tai reikės taip žaisti, ką darysi. Šį vakarą trečiam kelniui buvo minus 11, kas padėjo sugrįžti? Sakau, tai kartuojam tą energiją, kartuojam, kad reikia kautis. Tos taktikos gal jau tenais ant galo netiek buvo, kiek mes tiesiog labai norėjom. Gerai, kad ten buvo minus 11, man atrodo, ir Rubitas pataikė tą tokį pick and pop, apsigynėm vėl kažkas ir, sakau, užsivedėm ir davėm kontaktą ir taip gerai gaus. Aišku, visos pergalės svarbios ir smagios, bet visgi kiek šitą pergalę svarbi komandai, kuri klijuojasi pagal naują sistemą? Svarbu buvo, kad mes po Lietkabelio kažkaip atsigautume ir čia ne vien, kad laimėjom, bet, kad, sakau, sugrįžom į tas rungtynės, tas buvo svarbiausia, nes su Lietkabeliu tiesiog pasidavėm, nieks nenorėjo žaisti. Ir sakau, čia tas svarbiausia, kad nepasidavėm, tikėjom visiek vienas kitų ir tas svarbiausia man prašai dėl. Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.